Sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Šiandieną čia mes turime neeilinę Q&A sesiją ir kalbėsime apie techninius naujojo Toyota Racing Hilux dalykus. Labai ačiū, kad prenumeruojate arba subscribinat mano kanalą, nes kiekvienam kūrėjui tai yra labai svarbu. Geroji dalis yra ta, kad jeigu jūs esate užsiprenumeravę mano kanalą, taip gulint nebūtinai yra patogu kalbėti, tada jūs pirmieji gaunate pranešimus apie naujai iškeptą video. Startuojam. Jis yra šiek tiek žemesnis ir aukščiausia stogo vieta šiame automobilyje, jinai yra štai čionai. Jeigu mes dabar keliautume prie senojo bolido, čia šiuo metu vyksta pasiruošimas Dakarui ir jisai yra aprengtas kažkokia keista plastikinė maskuojama apranga. Iš tiesų, mes siūname užvalkalą tam, kad automobilis būtų tinkamai apdengtas Dakaro metu, bet pamatysit. Štai šita būtų žemiausia vieta mūsų prieš tai buvusiame automobilyje, bet papildomai ant stogo yra dar stogelis arba tokia antersolė, kuri yra beveik 10 cm aukščio. Tai senasis Toyota Hiluxas arba Toyota Gazoo Racing Hiluxas yra 10 cm, apie 10 cm aukštesnis negu naujesnis. Pagrindinis skirtumas šio automobilio, kad keičiasi automobilio svorio centras. Jeigu vienas sunkiausių agregatų automobilyje būdavo štai čia, tai jeigu tu jį perstumi į saloną ir šiek tiek nuleidi žemyn, kas nutiko šiame automobilyje, vadinasi, tokiu atveju tu žemini savo svorio centrą ir jį centruoji labiau tarp ašių. Tai duoda žymiai geresnį automobilio valdomumą. Kitaip tariant, tokiu atveju tavo svorio centras yra pakankamai žemai ir pakankamai nustumtas į centrą. Automobilis mažiau virsta, bet apversti galima bet kada ir bet ką, jeigu yra pakankamai smarkus vairuotojas. Žinau tai iš savo patirties. Ir tam tikrais atvejais keičiasi automobilio valdomumas. Aš tą matau lyginant su buvusiuoju Toyota Hiluxu. Tai šiame gal tu ne taip tiksliai jauti patį automobilį, bet net ir mažiau jaučiant, kad jis yra tikslesnis, automobilis tampa greitesniu ir tikslesniu. Štai šiame automobilyje ir prieš tai istoriškai mums yra buvę tam tikrų nesklandumų. Tai šiame Toyota Hiluxe hidrauliniai keltuvai yra degalų bako sąskaita šiek tiek įstumti į automobilio centrą, ne į centrą, bet truputėlį arčiau vidurio, tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Ir pati sistema, jinai veikia draugė su vairo stiprintuvu, bet pavyzdžiui, hidraulinio skysčio siurblys yra nebe sukamas dirželiu, kaip anksčiau, bet dantračiais. Tai ta sistema iš esmės yra pakankamai stipriai patobulėjusi. Tikiuosi, kad tai mums sukels labai gerų jausmų, bet dar geriau, kad šiomis kojomis tai nereikėtų naudotis iš viso. Su tokiu automobiliu Dakaro gal ir nelaimėsi, bet kasdienai ledas. Pasidomėk InBank automobilių finansavimu. Aš nežinau tokio reikalavimo, bet tu negali gauti pašalinės pagalbos Dakare, nebent tai yra kitas varžybų dalyvis. Kitaip tariant, jeigu Vaidas, Antanas, Edvinas norėtų, jie man galėtų paskolinti savo ratą. Vaido ratlankis man greičiausiai netiktų, bet Antano arba Edvino ratlankis man tiktų, lygiai taip pat maniškis ratlankis tiktų Edvinui ir Antanui, nes jie važiuoja su panašaus modelio automobiliais.
Tai aš pasirausiau pas mūsų technikus ir matau skirtingas alyvas, tai yra transmisinės, vairo stiprintuvai ir taip toliau. O varikliui mes naudojame Castrol Edge 10V60. Tai yra pilnai sintetinė alyva ir reikėtų turbūt žinoti, kad skirtingom klimato juostom mes naudojame skirtingas alyvas. Principas yra toksai, kad kuo karštesnis oras arba temperatūra, kur mes dalyvaujame, tuo klampesnė alyva, nes prie didesnės temperatūros jinai tampa labiau skysta. Jeigu mes dalyvaujame lenktynėse, kaip pavyzdžiui Baja Russia, kuri vyksta žiemą ir tam gali būti -20 laipsnių, tokiu atveju ta alyva tampa, reikia naudoti mažiau klampę, nes nuo temperatūros jinai tampa labiau klampesnė. Tai Dakare Castrol Edge 10V60. Kadangi mes esame kalbėję apie tai, kad mes negalime iš kokpito, iš automobilio vidaus reguliuoti mūsų padangų slėgio, tą mes galime padaryti tik tai išlipus iš automobilio. Kaip tai vyksta, aš jums dabar pademonstruosiu arba turbūt nerodysiu pačio pūtimo, bet jums reikėtų žinoti, kad mes tiek vienoje, tiek kitoje automobilio pusėje turime štai tokias tuteles, turime lanksčią žarnelę ir mes galime iš vienos ir iš kitos pusės, išbėgus iš automobilio, pripūsti savo automobilio ratus. Automobilio viduje yra sumontuotas specialus štai maždaug tokio dydžio suspausto deguonies arba oro balionas. Jisai yra pagamintas iš anglies pluošto, stiklo pluošto, turbūt ir kevlaro. Naudojamas įprastai nardytojų, kurie neria giliai po vandeniu ir tame balione gali būti suspausta apie 250 barų slėgio oro. Vadinasi, mes turbūt to baliono mums gali užtekti praktiškai viso Dakaro metu, kiek mes jo naudojame. Yra 3 arba 4 tipų apsaugos. Pirmasis tipas tai yra aliuminio mišinys su kitais metalais. Tai yra santykinai lengvas metalas. Jisai yra, turbūt galvoju, apie kokių centimetrą storio. Ir čia yra priekinė automobilio apsauga. Jis apsaugo automobilio rėmą ir kitus po juo esančius agregatus. Tai yra pakankamai stiprus ir ištvermingas reikalas. Didžiulė ir esanti visiškai po visų automobilio dugnu apsauga, kuri apsaugo visą automobilio apačią. Jis yra pagaminta iš karbono ir kevlaro arba anglies pluošto ir kevlaro mišinio. Jis turi daugybę sluoksnių, yra apie kokius 8 mm storio. Santykinai lengva, bet didžiulė, didesnė už mane apsauga. Ir jinai apsaugo visą automobilio dugną. Dar viena aliuminio mišinio apsauga yra gale, kad apsaugotų galinių reduktorių ir šalia esančią greičių dėžę arba pavarų dėžę. Ir trečiasis tipas yra specialus plastikas, sakyčiau, gal koks poliuretenas turbūt, manyčiau, kurio yra apsaugoma automobilio galinė pakaba. Ten iš papriekio lekia daug visokių dulkių, smėlio akmenų. Tai, kad apsaugoti galinę pakabą, štai čia kabo ir apsaugo poliureteno apsauga. Sėdėsena čia yra daugiau panašesnė į automobilį arba kaip Formulė 1. Vadinasi, tu esi toksai pusiau gulščias. Tavo kojos yra ištiestos. Pedalai, lyginant su senuoju, yra veikiantis iš apačios į viršų. Senajame jie buvo nuleisti žemyn ir buvo spaudomi priešingų principų. Taip, čia aš turiu ir šturmanas turi pakankamai mažai vietos, bet mes nelabai turim kito pasirinkimo ir turime štai čia tilpti. Tai vat jūs matote mano sėdėseną automobilyje. Kojos yra pakeltos aukščiau ir
pedalai dėl per vidurį esančio variklio yra šiek tiek pastumti į kairę nuo manęs. Tai turbūt aš neturiu visiškai tiesios linijos, aš turiu būti šiek tiek įstrižas automobilyje, bet tokia to didesnio greičio kaina. Nieko nepadarysi, reikės išmokti būti ne visiškai vienoje linijoje. Tai ne. Centrinis diferencialas turi riboto praslydimo blokiruotę. Vadinasi, jinai veikia priklausomai nuo įvaržos ir mes galime pilnai užblokuoti centrinį diferencialą. Centrinis diferencialas užblokuoja ir tuomet jėga tiek į priekinę ašį, tiek į galinę ašį pasiskirsto visiškai identiškai ir visiškai vienodai. Tai mes turime specialią svirtelę. Čia yra parašyta Center Diff Back to Lock, kitaip tariant, centrinė blokiruotė traukti atgal, norint ją užblokuoti. Tai yra mechaniškai atliekamas veiksmas ir jis yra daromas tik tuo met, kai mes netenkame vieno pusaščio. Kitaip tariant, kai nepilnai funkcionuoja automobilis, tai daugiau tai tokiais emergency arba labai kažkokiais negerais atvejais naudojame centrinę blokiruotę. Visais kitais atvejais jinai mums nėra reikalinga ir kad vairuotojas aiškiai žinotų, kad yra įjungęs centrinę blokiruotę. Štai jūs matote, čia yra centrinė konsolė ir įjungus blokiruotę užsidega balti indikatoriai, visi balti indikatoriai, sakantis, kad šiuo metu yra įjungta tavo centrinė blokiruotė. Kiekvienas naujesnis daiktas iš esmės yra arba turėtų būti geresnis. Bet turbūt automobilio valdymo prasme man buvo šiek tiek aiškesnis valdymo jausmas prieš tai buvusiame Hiluxe. Tai buvo dėl to, kad variklis buvo ant priekinės ašies ir tu labai aiškiai jausdavai, pasukus vairą, kur važiuoja automobilis. Šiame automobilyje, nors jis turėtų būti greitesnis, bet tas jausmas yra truputėlį labiau išplaukęs ir jisai nėra taip aiškiai juntamas. Manau, kad tai yra testų, treniruočių ir kilometrų klausimas ir šitas klausimas nebepasikartos. Bet šiuo metu man atrodo, kad anas yra toksai aiškiau prognozuojamas automobilis. Turbūt du klausimai, arba kaip aš juos padalinčiau dvi dalis. Pirmoji dalis yra ta, kad kiekvienas lenktyninis automobilis yra padarytas taip, kad jį aptarnauti būtų kaip galima paprasčiau, greičiau ir aiškiau. Tai vadinasi, visi agregatai yra kuriami taip, kad inžinieriai, kurdami automobilį, galvoja, kad kaip technikui reikės dirbti prie automobilio ir kaip padaryti taip, kad jisai tą galėtų padaryti pakankamai greitai. Tai čia pirmoji esmė. Stengiamasi padaryti taip, kad automobilį būtų aptarnauti kaip galima paprasčiau. Šis naujasis IMA modelis yra labiau komplikuotesnis dėl to, kad prioritetas buvo sukonstruoti automobilį taip, kad jo svorio centras būtų kaip galima labiau centre ir kaip galima žemiau. Vadinasi, daug agregatų yra sudėta santykinai arti vienas kito ir natūralu. Priėjimai ne visais atvejais yra labai paprasti. Bet atsižvelgiant į tai, kad inžinieriai, kurdami automobilį, gamina jį taip, kad jisai būtų kaip galima patogiau padarytas dirbti technikam, vadinasi, aš manau, kad iš esmės Dakaro metu technikai mokės, sugebės ir jiem gausis aptarnauti šį automobilį. Tai štai, tiek žinių šiandieną apie techninius Toyota Hilux klausimus, bet jūs visada galite rašyti komentaruose čia apačioje ir su visa InBank Toyota Gazoo Racing Baltics komanda pasistengsime tiksliai, aiškiai ir konkrečiai jums viską atsakyti. Ačiū, kad prenumeruojate mano kanalą ir iki greitų pasimatymų. Ate, neriu.